Ką tu, blėt, darai, nachui? Durnas ar ką, blėt? Papu yra pats svarbiausias dalykas. Ne, blėt, tai pizdėts, nachui. Vidrodėlį subraižė, apie papus čia varo. Jeigu tau papui chuinia, nu tai ką tada žiūri? Šikna. Subiniai yra esmė. Pas merga turi būti gera šikna. O visa kita, nachui. Jeigu nėra geros šiknos, nėra ir bobo. O tai papai, tipo pohui? Kokie papai? Kai nėra šiknos? Kios šiknos? Gražios šiknos, kai išlinkimai yra, o ne kokios nors nugarinės. Kokios dar nugarinės? Yra tokia šikna, kai tiesiai su nugara sueina be jokių išlinkimų, blė. Tai ir vadinasi, vokiška nugarinė, blė. Ką čia filmuot? Kada paskutinį kartą vogei idėją pravdai? Lietuvos autorių teisių gynimo asociacija.